Laidą pristato Kredito Unija Mėmelio taupomoji kasa. Visų rūšių kreditai įmonėms ir asmenims. Jauna BMW vairuotoja tamsoje pasimetusi tarp miesto žiburių nepastebėjo taksi automobilio su keleiviais. Iki čia atstumė net. Vilnietis Audi vairuotojas nepastebėjo, kad baigėsi kelias Šiaurės prospekte. Čia ženklo nėra, kur būtų ženklas? Tamsoje po sugedusių rusų vilkikų palindo automobilis Peugeot. Visą tai šiandien 15 minučių po 8 valandos vakaro per Baltijos televiziją. Kodėl? Atsakyk, kad nenorim. Oi, Vaičiakauskas.